O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Ir eisim ieškoti Karolio pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį jo pasąmonė mus atves. 3, 2, 1. Negaliu suskaičiuoti. Nuo O 5 dabar iki 1. skaičiuosiu gerai. Aha. Nuo 5 iki 1. 5. 4. 3. 2. 1. Dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir eisiu ieškoti Karolio pasąmonės. 3, 2, 1. Rūto, kas nors susijungti? Nu, matau, kad būtų kokiam tai juodam fone, ar tai kažkas juodulio. Kažkokia juoduma jį apgaubė. Toks vaizdas, kad būtų, žinai, jisai panašus Notre Dame, tas kupriukas, žinai. Jis irgi taip susikūprinęs, bet ne tai, kad susikūprinęs kaip tas Notre Dame, bet susikūprinęs už tai, kad sunku, kažkas sunkus, kad jį kažkas lenktų, ne? O, kas tas kažkas? Ir aplinkui juoda, juoda. Kiek ta juodumo čia tęsiasi? Kiek jisai to juodumo čia sėdi, tupi žmogus? Iš karto išlina, kaip kokia karma būtų, bet ne jo. Uch, tu. Kaip išleistų mamos, tėvo, tiesiog giminės karma, kad, kaip žinai, kad visi sėdėtų ant jo kupros. Lasteris, ane visas? O. Taip. Čia galbūt tai demonai burtai čia. Visa sriuba viena vieta. Apsaugas užsideda, Marlina, gerai, nes čia lengva jau nebus, taip jau žinai, taip paprasta. Gražių vaizdų nėra iš karto, vat. Nu tai ką, tada su šviesa sukapuojam šitą visą juodulį ir tą juodulį, vienu žodžiu, visą tą informacinį lauką sirdam. Čia kaip, kad žinai, būtų, vat, jisai kažkokiam tai cilindrė, bet tokiam dideliam cilindrė. Atrodo, kaip būtų tas toksai juodas debesys virš jo. Ir atrodo, retkarčiais, kai jisai nežiūri, vat, kažkas būtybės išlenda ir puola jį iš nugaros. Aš čia demoninės būtybės, ar ne? Taip, negi angelai. Šiandien ir aš įnėsiu video apie angelus, nes visą naktį nemegojau. Ėjo informacija. Nu, geras, geras. Eik tu. Gerai, nu tai ką sirbė, Malina, tuos bizdėlnikus čia jau. Su visą tą juodą masę, tą kolbą daužom, apsaugas apsidedam. Ir tą visą karmą klasterio informaciją irgi surbeliuojam, kad man čia šiukšlynų nebūtų. Ir to burto uždėjimo. Kas tos burtus uždėjo, kas čia prakeikė, praktikas kažkoks ir kodėl būtent ant Karolio, kodėl Karolis turėjo pasimti. Jisai pasirašė kontraktą, kad jis pasiema visą kitą naštą. Jisai nesusą sutikimų, tiesiog jam įbruko ir viskas, kaip atpirkimo. Ai, nu kaip tai kad... gerai. Žinau, šitas klasteris, kaip kad būtų, nu, tiesiog tiek iš mamos pusės, tiek iš tėvo, ant tiek juodas, kad atrodo, aš nežinau, kažkokį tai kontraktą pasidarė, ar tai su demonais, ar tai su tos, vat,
burtų magijos kažkokios pusės, ane, kažkokių kontraktų, kad kažkokia siela atėjus, ane, kaip kokie reikėjo pasirinkti mamai. Aha. Kažkam perleista, ne? Mm. Kaip pasakyt, va, tada gavosi, kad dvinukai, ne? Ir atrodo, va, iš tų dvinukų, jie, nu, nesamoningai, bet eteriniam plane reikėjo pasirinkti kažkuriam atiduoti kontraktą, ne? Arba tam, ne? Taip, ir atidavė tą Karoliui kontraktą. Supratau. Kažkas tai dabar, o tai tokio, kaip yra kažkoks, nežinau, pasiekeistas jausmas, kaip pat atrodo, jį laikytų ne savo vaikų, toks jausmas, kaip pat jam atidavė, nes nesijaučia, kad čia jaus vaikas. Kažkas tokio, ne? Tokį štampą uždėjo ją, mane pažymėjo. Taip, tiesiog jinai pasirinko ten kitą sūną, ne? Mhm. Bet jį tiesiog žiūriu kaip į kokį, nu, kad žinai, vat, būtų adoptuotas, ne? Mhm. Nu, į vat tokie jausmai iš jūsų eina, kaip kad žinai, ne kad nėra toks svarbus, bet toks, ne, kaip pelenės gyvenimas, ne? Tai čia pelenis. Galima sakyti. Bet viską, visą brūdą ant jo numėtė dabar. Visą taip, brūdą nusikratė, jinai, gudruolė, supranti, paukojo šitą vaiką, vat, nusikratė visą šlamštą ant jo. Jam viskas sugriuvo, jis viską turi tempti, ar ne? Mhm. Mhm. Bet ne, kad tai, kad turi dar viską tempti, bet taip ir reguliuoja jau gyvenimą. Mhm. Nu ką, Lina, tada viskas, jam filtrus nuėmam nuo akių, Karolį, ir parodai visą šitą informaciją, ir dabar, sakyk, dabar reikia plėšti, valyti ir mest į juodą skylę visą šitą brūdą informacinį. O abu klasterius pakviešiam tėti ir motiną, ir jų klasterius abiejų, už jų ten tie klasteriai stovi, nu tiesiog, žinok, atominės bombas, supranti, balto absoliuto ten dedam. Tai tie klasteriai atrodo, kad tokios dvi kasų, tokie du kranelė, ne, ir jisai, Karolis, kaip koksai stiklinė, kaip koks pokalas, ne, tai simbolizuojasi ir visas tas brūdas, ta visa derva tiesiog teka ant jo, sakykime, teka jo vienomis, ne. Och tu. Į tą stiklinę, nu, tiesiog atrodo jis kaip stiklinė, ta stiklinė viskas laša, ne, bet tiesiog atrodo visa ta informacija tiesiog jo kraujyje. Filtruojam dabar, Alina, filtrus dedam, sustabdam visą šitą procesą, tam visą panaikinam šitą vaizdą. Ta prasme, tą sakau, užbombarduojam tos du klasterius, burtininkai atsirado, gi supranti, būrėjai, pas burtininkus vaikšto, suprantat. Ir visą šitą dervą, ką jie čia prisibūrė, prisidirba, visus kontraktus, paktus su demonais, ką prisidarė, dabar visus čičkinam ir vieną klasterį ir kitą, deginam dabar, Alina. Pasiemam kaip gaisrinko tos, žinai, ir purškim. Šviesa. Mm-hmm. Ir kapojam gijas, kad nuo Karolio nusikirstų visą tas brūdas. Taip. Mm-hmm. Taip. Tada visą informacinį lauką išmetam iš jo, visus paktus, visas būtybės, burtų visas pasekmės nuo Karolio lauko. Per visas tas juostas, dimensijas ir egzistencijas, irgi metam juodą skylę 3-2-1. Jis taip įdomiai atrodo, jo eterinis kūnas ir atrodo kažkokie yra kaip ir lėlytė ar kažkas tokio. Ir jis aplipdytas tokio apsukta vėl, kaip ir vėlą, kaip ir kokie, ne. Ok. Ir atrodo tokie kaip postyti, tokie popieriukai, ne, ant viso kūno užkliuoti, čia tokie kaip įsakymai kažkokie, žinai, vat, komandos jam kažkaip. Mm-hmm. Gerai, visą šitą anuliuojam, išrišam. Būtų mm-hmm. paklusnus kaip šuo, žinai. Ne, išrišam, jokių čia nesąmonių. Mhm.
Nu ir pakviečiam, aišku, dar prie to pačio, bet kadangi, žinai, čia tokia jau pradžia prasidėjo, prie to pačio dabar pakviečiam žmoną Ernestą ir dukrytę. Jas uždengiam, apsaugom, uždengiam, sėdim. Nu ir toliau viską išrišinėjom dabar Karoliui. Visus nužiūrėjimus, visus užkerėjimus, visus kažkokius užbūrimus, reinkarnacinius, netgi karminius. O jisai su ta mama, ar turi karminį ryšį dar asmeninį? Sakyčiau, tai. Nu va. Nu va, matai. Nu, užlenda visada pasigyvenimuose, kaip kokia ragana, žinai, nu. Tik pakenkti. Gerai, jisai nusikerpa tą visą karminį ryšį. Tokia, žinai, būna tokie specialiai žmonės, kad ir suaugo tiesiog tos vaikus taip erzina, ne? Tai va, jinai taip pat daro. Bet tai aš nesuprantu. Paėdint, pašyp, pažemint, stumdyt. Bet aš nesuprantu istorijos. Moteris nešė laukėsi. Supranti? Ir prieš 3 dienas, ar prieš kažkiek ten tą laiko, prieš gimdant, sužino, kad yra dvinukai, o ne vienas. Nu kaip taip gali būti? Jis čia meluoja kažką. Nu, žinai, bet tai senais laikais netaip buvo ta visa technologija. Tokia išvystyta. O kai gimdo, pradeda gimdyti, dvinukai atsiranda. Nu, būna, kad paslepiasi tie dvinukai vienas už kitą ir sunku pamatyti. Būna tokiu atveju. Ir dar įdomesnis dalykas, kad jeigu ligoninį pagimdo į tuos dvinukus, o patį Karolį atneša po 3 dienų motinai. Kaip suprasta, Lina, dėl ko? Ar jinai čia meluoja, kad tai buvo? Ar čia iš tikrųjų tai buvo? Ar jai atrodė, kad 3 dienos praėjo? Žinai, nu, po traumos gimdymo ar viską gali moterį atsitikti. Bet kas va čia taip įvyksta? Sakyčiau, jau kažkas buvo, kad išnešė kažkokią infekciją. Ai, infekcija, ne? Mhm. Tai visą šitą informaciją ištraukim gerai. Na, kai dažniausiai vaikai prigeria skysčių. Gerai, gerai. Gerai, Alina. Atrodo, tada, kad jinai jo taip ir nepasigėdo, ne? Atsakau, kaip, žinu, arba gali būti su tuo susiję, kad jo nepamatė kaip antro kūdikio, ne, ir tiesiog galvoje. Jis tiesiog į vieną kūdikį tik tai tą visą meilę skyrė, dėmesį. Ne, ir čia toks iš niekur nieko antras atsiranda ir atrodo, kaip ir nori ir nenori jo, ne, ir atstumą ir atrodo, va tame va ir gaunasi, va kai įkiša kontraktą, ne? Supratau. Kaip atpirkimo ožį. Anuliuojam visus kontraktus, Karolį. Taip. Gerai, viską anuliuojam. Vienu žodžiu, jisai iš savo energo informacinio lauko nukerta, nutraukė, sudegina bet kokius kontraktus, burtų paktus, būtybės, prievolės, karmas. Grandinės. Ai, daug grandinė, ne? Nu, vat, viską jisai iškapoja ir išmeta. Nebūtų nei iš tėvo šakos klasterio, nei iš mamos šakos klasterio. Jis neturi temti nieko. Jis visas reinkarnacijas dabar nukerta. Gerai. Taip. Dabar tokį uždėjus klausimą, Lina. Nu gerai, kodėl vat vaikinui viskas nesiseka? Išvažiavo į užsienį? Nu, pabėgo nuo tokių tėvų, supranti jau čia. Nes išnaudojo jie tik tai savo versle. Jį. Ir viskas nesiseka jam dabar. Na, ko jisai padarytas kaip atverkimo ožys, ne? Jį išnaudoja, nes jisai gerai ir atlieka darbo, jam tada nereikia dirbti, ne? O vis tiek pajamos tai eina. O visas nuopelnas tai Karoliu.
Taip. O dabar jiems patiems reikia dirbti, nu, tai ant jo ir važiuoja visas, žinai, vat, sakykim, šūda visą drebę. Mm-hmm. Nes buvo gera sėdėti, nieko nedaryti, gerai, dabar kažkas kitas už juos atlieka. Taip, aišku, kažkas viską padaryta. Gerai, o dabar kodėl, va dabar, čia ir dabar, jam su šeima, su žmona, užsienį nesiseka, nesėkmės, nu, ir dar yra kažkokios bylos. Nuo jų eina, nuo jų eina. Nu, apskritai, iš viso, va, jų bendra minčių, ar draugų rato, ar tai šeimos rato, nu, tiesiog visi nėra nei vieno, kuris nepavydėtų jam. Gerai, okay, gerai. Jisai, ko tik tai įmasi, ne, jisai sugeba tiesiog atlikti, ne, bet tiesiog nuo to ir pavydi, kad jisai gali prisitaikyti bet kokioj situacijoje, ne? Gerai. Dabar šitą pavydę energiją. Tai tas visos nesėkmės eina, va, tiesiog labiausiai iš tėvų. Okay. Tėvas mažiau, bet taip pat ir motina, mama važiuoja. Uh-huh. Sakau, tai ar tai burtai, ar tai prakeikimą eina, ne, kad jisai išvažiavė iš Lietuvos, sakau, nes jiems reikia dirbti, jisai nebedirba pas juos. Tai bamba. Ir jam tiesiog vat, kerta, kad nesisektų, kad jisai sugrįžtų atgal vėl pas juos dirbti, ne? Ne, jis šitą scenarijų ištrina, jam nereikalinga šitas scenarijus, jis dabar turi savo šeimą, savo žmoną, savo dukrytę, jisai rūpinasi jais, ir dabar pasižiūrim, kas dar be jų, dabar nukirtus tą visą pavydo energiją, kur susideda jam, kurioje vietoje, kokioje čakroje, kokiam energetiniam atsluoksnė susideda ta pavydo energija pas Karolį. Čia labiau sakojom ryšiasi kaip grandinės, bet taip. Taip pat temtų tos visas grandinės, ne, sunkės. Visas grandinės išmetamą minų. Bet per nugarą taip visur prikybė. Gerai, visą. Įvairiuose vietose. Mhm. Taip. Visas grandinės nukabinam. Mhm. Mhm. Socialinius tinklus visus draugus, kažkokius teismus, bylas, kodėl tos bylos tęsiasi, Elina, kas ten per informaciją dar yra, kodėl neužsibaigė. Mhm. Kažkoks man net neaiškus nuosprendis, kada kažkaip. O kas trukdo tam nuosprendžiu priimti? Yra kažkokie. Reptai išlenda. Nu, tai iš tos reptus išmetam visus. Mhm. Gerai. Paskui dabar, Alina, žiūrėk, visus krikštus, egregorus, demonus, bažnytinius, komunijas, dirmavonės, irgi viską atkertam. Visus skiepus, ką gavo jisai. Mhm. Jeigu yra kažkur, tai kažkokios knygos Vatikane uždarytos jau, gyvenimo knygos, reinkarnacijos. Viskas, kas jam daro, destruktyvą. Bet kokią šitą informaciją ištraukiam ir anuliuojam. Taip. Mhm. Gerai. Ar yra, vat, pereina, pavyzdžiui, iš tėčio irgi alkoholizmas, ar yra Karoliui šitas algoritmas prilipdytas? Informacija kažkokia eina, ne, bet kad jam būtų alkoholizmas pri... Mhm. Nematau, nes ganėtinai vis tiek jis turi tą stiprų mentalą. Mentalą ir valią, gerai, bet vis tiek išmetam bet kokią čia vibraciją. Mhm. Mhm. Gerai. Nu, tada ir žiūrim, kai jie palieka, kai Karolis palieka su savo žmona vienu žodžiu tėvų verslą ir išvažiuoja į užsienio, mhm, nes nusprendė nebebūti darbo jėga šitiem vat, nu, išnaudotojam savo tėvam. Ir vat nuo tada prasideda užsienį nesisiekimai, nesėkmės, Alina.
Nesėkmės. Dar kartą žiūrim šitą algoritmą, nesėkmių algoritmą abiem. Ne, sakau, čia burta, priburta, pripinta, žinai, kaip atrodo, sluoksnį tų būrimų. Traukiam, traukiam. Vos ne, kad savaitę eitų, ne, ar kas dvi savaitės. Ta, ne? Nu, kaip tiem žmonėm, ne, jie faktus kokį daro, aš nesprantu, kaip žmonėm taip, vat. Gerai, ten anuliuojam visą šitą sluoksnį, Elina, visą šitą informaciją, bumerangą. Ne, tai šviečiasi, kad reikia burti. Nu, tai ne visi namuose, ha, demonai, matai, demonai taip ir šviečia su lemputė į galvą. Gerai, viskas keliauja atgal, bumerangų, visi šitie burtai, visos šitos keblės energijos. Grįžta pas savininką. Grįžta pas savininką ir nukertam bet kokią įsikišimą į jų abiejų energetinius laukus. Tai vat pasižiūri ir žmoną, vat ir Ernestą pačią, ar jie irgi burtų yra. Taip, abiem. Va, matai. Ir jinai kratosi visas šitas algoritmas. Kodėl jie negali būti laisvi, laimingi, savo šeimoj, gyventi, savo gyvenimą? Kodėl vat, nori pririšti vėl prie kojos, tai bet kokias grandinės jisai nusikerta. Taip. Gerai. Dabar žiūrim, ar Karolis randosi kažkokiuose tai uždaruose patalpuose demoninėse. Ar kažkokie kokonai yra. Einam žiūrėti, 3, 2, 1. Ar kažkokios... Žandu kokonai. Gerai, išeina iš dviejų kokonų. Ten tie kubikai, kur... Per emocijas taip kerta, ne? Žaidžia su emocijom, jausmais ir nuoskaudom. Taip. Ne tokius dažnius vat, emocijų, vat, kad vėl išgyventų tas emocijas, ne taip? Tokias bangas leidžia. Sukelia. Kad vis sukeltų tam tikras emocijas pagal nuoskaudos vat, prisiminimą. Gerai, anuliuojam šitą visą, traukiam. Išmetam. Nes jisai, sakykime, nurija užglaistų ir neišsipasakoja, nesako. Jis geriau nuris, bet vis tiek tas štampas tiesiog. Tai kur tas dabar archyvas? Va tuos va, štampus visus traukiam ir archyvus ir va tuos kubus ardom. Gerai, Elina, kiek tų kubų yra? 4. Gerai, išardom tuos demoninius kubus visus. Ir iškeliam į paviršių visas tas emocijas, jisai visas ir paleidžia, nes nereikalinga šita sunki vibracija šitos emocijos nuoskaudų. Jisai paleidžia. Labai gerai. Gerai, tada skanuojam dabar, kaip jau atrodo iš viso kiti subtilūs kūnai, Alina, vat, eterinis kūnas, mentalas, intuityvinis, emocinis. Labai didelį tarpą, kokią stalčiai tarp subtilių kūnų. Gerai, kas tos tarpus padarė, dėl ko tie tarpai ir kas tarp tų tarpų yra? Ar yra kažkokių filtrų? Filtrai ir, sakykime, tuščia, ne? To susijungimo nėra. Gerai, kodėl taip įvyko? Kokios energijos, kas tai padaro, kokia informacija atskiria tokius didelius tarpus? Burtai tenai buvo užsislapsti, nepasiskirsti. Aha, gerai. Gerai, tada, aha, regresuojam atgal ir atstatom į pradinę normalią pirminę padėtį visų subtiliųjų kūnų. Gerai. Nu ir važiuojam, tada analizuojam eterinį kūną. Ar eterinis kūnas yra išskaidytas, ar kažkur yra ištraukiama jo energija, ar kažkur yra kažkokie daromi eksperimentai su interferentais 3, 2, 1. Žeptai. Ką veikia? Su sanariais nugaro šiek tiek galą. Gerai. Osteopatai tie kažką jie čia daro? Taip. Yra lenciūgas. Šitiek slanksteliai išklibinti iš pagalvėlės įkištos. Ne tarp kiekvieno, bet
Taip. Praretinta, sakykim. Mhm. Ant sanarių tokia atrodo, kaip kad, žinai, ne, kai su rolikais važiuoja, tokios apsaugos ant alkūnių, ant kelio, ne? Čia kažkokia taip. Irgi uždėti ant kelio, ant alkūnių. Supratau. Ant galvos sustumta, sakykim, kanalas į galvą. Oho. Ir spiralė uždėta. Ir šalmas. Gerai, viską traukiam. Įsakai tiem reptam viską dabar atpalaiduoti, išimti, susirinkti visą savo metalo laužą. Mhm. Mhm. Gerai. Viską išima ir lenciūgus, ir spiralės, ir tuos. O jisai eterinė erdvė, jisai judrus, jisai mato, jis supranta, ar jis pasimetęs. Koks jisai? Pasimetęs. Kodėl ko jis pasimetęs? Nesupranta, kas čia vyksta, ar jam čia keista erdvė? Jis nesupranta, dėl ko yra amnezija tali. Kas amnezija deda jam? Nu, nėra kanalo susijungimo su kosmosu, ar ne? Nes, kaip sako, aš sako, matau, bet sako, nesuprantu, kas čia vyksta. Ai, nu nieko, po truputį, aha, gerai. Gerai, tai plečiam tos filtrus nuo akių, nuo kanalo, nuo amnezijos, viską. O Ernesta, kai žiūri, jis supranta, kas vyksta čia eterinėje erdvėje? Taip. Mm. Sakykime, jinai jam pavertė jau, kaip kad vertė jau, tu pasakotų, ne, kas vyksta. Supratau, rūpinasi, aha, supratau, eterinėje erdvėje irgi, ar ne? Mhm. Gerai. Tada viskas iš reptų pasiemam failą, pasiemam jau pasamnį ir nežinomės iš tų reptų 3, 2, 1. Važiuojam toliau. Ar dar Karolis yra uždarytas kokioj artificial intelligence, kokiam angare, kokiam paspilkius, ar bet kokioj dar kitoj laboratorijoj. 3, 2, 1. Yra pilki. Taip. Taip. Nuridinėja skystinės terpės. Kroji limpa. Taip. Su galva dirba šiek tiek su žarnynu. Taip. Ir klonui yra. O. O kas per klonui? Būtų donorystė. Kas, organų donorystė ar donorystė kraujo? Ai, organų donorystė, ne? Gerai, nu tai ardam visus tuos klonus, gerai, Alina, visą informaciją ištraukiam. Mhm. Mhm. Ir tada sakom, tam pilkiui viską irgi išrankėti, ką jie čia įdėjo, montavo, ar skrandį, žarnyną, ar dar, nu, visur kur tik tai pridėjo. O jiem ten sapnus blokuoja, jie kažką daro čia šitie pilkiai, ar ne? Nu, tai tas kanalas sustumtas, tai neprisimena nieko. Supratau, aha, gerai. Mhm. Tai. Nu, sapnuoti sapnuoja, bet atrodo, kad per užuolaidą kokia, ne? Supratau. Viską jisai išsirankė, failą pasiema, pasąmonį pasiema, pažiūrim, ar neuždarytas kažkokias šaldytuvose jo irgi kūnas eterinis. 7. Oho, gerai, susirenkam. Pasiema jisai. Ir išeinam iš šitos laboratorijos. 3, 2, 1. Dabar, Alina, noriu paklausti. Mama šiaip tai neskambina, nesiteirau nieko ir dabar prieš pat hipnozę, tai per dieną net kelis kartus skambina. Kažką čia jaučia? Mhm. Kas čia, te, jos demonai ar kas čia? Įdėk iš viso jai kolbą, gerai, kad nelystų dabar. Užmauk jai kolbą ir tėvui. Teiraujasi.
kaip pasakyti, žinai, kai esi kaltas ir atrodo, nori sužinoti, ar jis kažką žino, ne? Ar kažką užsimins, ar ne? Jau jaučia, jaučia, žinai, kaip jaučia jie šitie, va. Velniai, kaip jaučia, supranti, kad kažkas bus klibinama. Ir pradeda. Nes iš kortų, sakyčiau, iš kortų, nesenai, vėjo kortų mesti, sakyčiau. Aha. Oi. Gerai. O dabar kortose, sakykime, iškrito, kad Karolis kažkokia tai tiesa išsi... Išsižinos, ane? Ir dabar kodėl tada vakar, Alina, nes kadangi vakar buvo taka, kodėl ekskavatorių stiklas sprogo, tai kas čia pasidarbavo? Kas padaro va, tokias situacijas neįlinės? Demonai, bet sakyčiau, viskas eina per mano, tas jau skambutis, ane, kaip atrodo, pykčio būtų pilna, ne, ar kažkokios tai, atrodo, jos tie demonai, ne, vat, susprogdino tiesiog, kad jiems išlaidų vis būtų. Toks, kaip pat, jai pykta, kad jinai kažką sužinos, ane. Och tu įsivaizduoji? Oi, negali žinot. Nu, viršūnė, žinu. Tu gali pagalvoti. Žinai, tai Karolis turėtų ant jos peikdžinę iš tokius darbus, bet jai peikdžinę už tai, kad jisai tiesą sužinos. Kad jisai išnarplios, ne? Jos visas balalaikas, nu. Viršūnė, žinu. Nu, jei, užpausiai šviesos tiek daug duo, kad visi demonai ten lakstytų. Čirškinam tos demonus jau tenai. Į kolbą ir uždedam apsugas ir tegu tenai sėdi. Važiuojam toliau su Karolio Lina. Dabar pažiūrim, kaip jau atrodo kristalas, ar prie kristalo dar yra kažkokių demoniukų prilipusių? Kažkai gyvatė apsirangius. O kažkai per gyvatę? Na, iš demonų. Demonų, gerai. Atrodo, blokuojantį tą visą kristalą, kad nepatektų į čakras. Oho, gerai. Metam tą gyvatę. Blokuojantį visus centrus. Juodą skylę gyvatę, aha. Važiuojam tada toliau. Ar dar yra kažkokios laboratorijos ar artificial, kur Karolis yra pajungtas. 3, 2, 1. Na, matau, lyg būtų kokio akašiniai bibliotekos stovėtusiai. O ką ten daro? Ką veikia? Einam. Eina kolidorių. Gerai. Ir toks pasimetęs. Amnezija yra jam kažkas. Susirasti savo archyvus, bet... Kas jam trukdo atrasti? Kaip jis atsidūrė? Sako, nežinau. Gerai, Alina, tada padedam. Identifikuojam, kur jo visi archyvai, kodėl jis taip susirūpino. Ir tą amnezijos lentą jam tenai išimam. Kas jam tą amneziją daro? Kiek įmanoma filtrų nutraukinėjam, Alina, nuo sąmonės ir pasąmonės. Susijungia sąmonės su pasąmonė. Nu ir kur jo yra archyvai? Dėl ko jisai čia atėjo? Kas čia yra tokio svarbus? Kokia yra svarbi informacija, kurią viduje Karolis žino, bet jo smegenis interferentų buvo užblokuotas, užamnezuotas 3, 2, 1. Dėl kokios jisai čia atėjo informacijos? Atrodo, kad ta informacija užblokuota būtų. Va. Aha, kas jį atjungia, Lina? Atjungia. Na, bandu išryšti arba net palaiduoti kažkas. Tai. Kažkas nesigauna, ne? Gerai, o kas atsakingas, kad užblokavo jau visus tos akašinius informacinius tos dalykus? Kas čia įsikišo į jo gyvenimą? Kas įsikišo į jo likimą? Interferentai. Kokie čia kontraktai yra? Kokius jis kontraktus su interferentais? Kas čia karminiai drakonai lenda? Kas čia tokie lenda? Reptai.
Reaktui, aha, ir ką jie čia nori jam padaryti, kad jis neprisimintų. Ko jie tai bijo, kad jis neprisimintų? Tos reaktus prispaus kalina su šviesa. Turi dabar viską išduot, pasakyti. Ko jie bijo, kad Karolis neprisimintų? 3, 2, 1. Nežinau, tuščia, neduoda man jokios informacijos. Aha, kodėl taip sunkiai eina informacija, Lina, pažiūrėk. Blokuoja kas nors iš viršaus, apsižiūrėk. Ne man buvo, bet jam atrodo. Aha. Lyg tirpdintų jos smegenis, ar žinai, atrodo kaip kad lietus, arba tai vykdytų jį patį kažkaip į to atėnėlį. Gerai, gerai, palauk. Tai tada, o kas čia tada interferuoja dabar? Dabar, čia ir dabar, šiuo metu, kas interferuoja? Žiogai, man tai kas čia tirpdo jam visą šitą prisiminimą? Kas lenda prie jo dabar neuronų? Kas lenda prie jo smegenų? Informacinio to viso kompiuterio? Repti. Gerai, ir ką jie čia daro? Ko jie čia taip slėpia? Ką jie nenori, kad mes pamatytume, Malina? Regresuok staigiais tokiais žingsniais ir žiūrėk, ką jie čia slėpia. 3, 2, 1 ir juos pagauni. Ką jie čia slėpia nuo tavęs? Kažkur jis kažkokiam laive, kažkur įdėtas kažkas, trinama kažkoks, eksperimentai daromi. Ką jie čia daro su juo? Nu, kas vyksta? Čia kažką jie malo, ne, Lina? Atrodo, kad nuo šitos vietos jiems viskas nukirpta. Aha. Aš bandau taip ieškoti ir atrodo, man tai viskas pasidarė taip tuščia. Ok. Kai aš bandau ieškoti, atrodo, mane irgi ar tai kažkas įstumta, ar kažkas įtrauktų, kažkokia tai migdomoja, kažkokia tai zona. Och tu. O tada mes regresuom ir peršokam trampliną tokį padarom. Mes peršokam nuo tada, kada nukirpo, mes einam į tą įvykį, kas čia jam nukirpo visą šito, kas čia jam ištrina viską. Bet jeigu, vat, nu, kažką, vat, dabar iš tavo raktažodžio kažkas susivibravo, ne? Atrodo, jeigu pasakau jį iš šono, tai jis, kaip kad būtų kaip koks, žinai, vat, kinder surprizas, ne? Ten tie žasliukai, kurie, kur sumontuoti reikia, pavyzdžiui, kokį tai žmogeliuką iš dviejų dalių, ne? Aha. Priekis ir nugarą. Taip, tarp priekių ir tarp nugaros yra tokia didelė storė, tokia filtra ir atrodo, kad išskiria tiek sąmonės. Pavyzdžiui, vienoje pusėje yra sąmonė, kitoje yra pasąmonė ir tarp jų yra filtrai. Tiesiog tarp viso kūno filtrai, tiesiog vienoje pusėje. Taip, per vidurį eina tie filtrai, bet tokia storė, ne, ir atrodo, ten blokuoja informaciją. Gerai, išėmė tos filtrus visus, išmėtų. Ir dabar jis susigražina visą. Taip eini į tą filtrą, ne, atrodo, nu, tai va ten atrodo taip skęsti ir kažkur plauki, kažkur išplauki, žinai. Tu imk tą filtrą ir neini į tą erdvę, o tą filtrą visą trauki. Ir to filtro visą efektą anuliuojam. 3, 2, 1. Anuliuojam. Mhm. Ir jis tai susigražina visą jo pasąmonės informaciją. Visą atmintinę susigražina. Taip. Kas vyksta dabar? Dabar vėl, sakykim, sudedu tas abi dalis, ne, kad nebėra filtro. Ok. Jungiasi sąmonę su pasąmonė, bupus, rutulis, smegenų. Taip, dabar visi centrai bando jungtis. Labai iš naujo, kaip kad būtų restartuota visa, žinai, sistema. Tos visos lemputės jungiasi šviesų šviesyti, žinai. Gerai, ok, gerai. Ir dabar tada mes vis tiek dar esam tojo kašinį bibliotekoje, tai prie ko čia tada prieisim?
Jisai atranda savo visus failus, Alina, dabar 3-1 einam. Ir kas tuose failuose yra, dėl ko jisai čia atėjo? Toks vaizdas, kad yra tokia kaip džino lempa ir tenai kažkas, kažkokia tai dalis ar jau. Va. Kažkas tenai, žinai, vat uždaryta. Alina. Kas čia per lempą, Alina? Ir kas jie jį uždarė? Kviečiam atsakingus, 3-2-1, kas čia taip darbavosi. Nu, net nežinau, kaip čia to pasakyti, atrodo, ne interferentai. Ar tai kažkoks ritualas, ar tai kažkas tokio? Ar kažkokia tai magijos mokykla, ar kažkas tokio įdomaus, bet čia. Jisai pats? Taip, bet sakykim, kaip kad atrodo, tad ne visiškai, kad siela būtų ten uždaryta, bet tiesiog atrodo ir informacija, ar tai su jausmais, kaip kad atrodo, tos visus jausmus būtų, žinai, jisai uždaręs. Matoje džino lempoje, ne? Tai. Tai regresuok, tu sakyk dabar. Karoli, regresuok viską ir anuliok šitą burtą, nes nu, nė vienas burtas nėra į naudą. Nereikalingas. Vis regresuok. Čia ne visiškai burtas, bet kažkokia. Separacija, kažkoks išskyrimas, atskyrimas, sudėstymas, ne? Taip. Tu vis tiek jisai anuliuoja šitą visą 3-2-1, regresuoja atgal ir nedaro. Kaip kad jiem kažkaip būtų lengviau, at... nu, kažkas su egzistencija žemėje nebus ryšta, kad ar tai lengviau egzistuoti tokioj būsenoj. Nesakau, čia ne juoda magija, čia ne koks tai burtas, bet toks atrodo. Taip, kaip jisai pats save apsisaugo, kad dėl kažkokio tai nebūtų didelio skausmo pergyvenimų ir labai didelių, supranti, tūgi destruktyvių energijų užplūdį, nu, viruso to, supranti. Taip, atrodo, kad tas ypač tas emocinis, ar tai kažkoks emocinis kūnas tenai patalpintas, ne, kad va tokio įsijautimų nebūtų, ne, kad vat stogas nenuvažiuotų. Nu, supratau. Nu, jis atsistato į pradinę padėtį dabar, jisai žino. Susigražino. Gerai. Važiuojam toliau, Alniukas, ar dar yra kažkokios tai kolbas, ar dar yra kažkokie tai artificial, ar dar kokios laboratorijos 3-2-1. Ar erkės? Yra ar... kažkokie laidai pajungti per... Per visą kūną. Gerai. Per visus per... meridianus. Aha, kas čia per tokie siurbikai? Kokie interferentai, kas čia per laboratoriją? 3-1. Sakyčiau, humanoidai. Nu, tai viską nutraukiam, Alina. Failą panaikinam. Susirenkam ir išeinam. Dabar dar vieną dalyką turim išsiaiškinti. Kas įvyko su pirmu vaikučiu, su pirmu neštumu, dėl ko reikėjo tą neštumą nutraukti ir kas čia taip viskas susukė. Buvo abiems sunkiai labai. Kažkoksai... Stipra jau, stipri juoda magija kažkokia. Ir nesai padaryta? Kas čia dabar tik daro? Ta pati. Kai nu, pašvenė, ne? Nu. Nes iš pradžių, nu, jie matė kaip priešą, ne? Aha, nenori, kad vaikų susilauktų? Ne, kad vaikų susilauktų, nu, kaip pasakyti. Tiesiog čia buvo toks dalykas padarytas, kad jie išsiskirtų, ne? Bet nesigavo jai. Ir ta energija jai, vat, susikūpė, vat. Gimdoja, ne? Gimduoja, atrodo, čakoj, ne? Ne tai, kad buvo taikinys, kad nesusilauktų vaikų, ne, bet tiesiog pamatė, pastebėjo, kad per Ernestą keičiasi Karolis. Supratau. Atrodo, bunda mato kaip aplinkui, kas viskas vyksta, ne? Ir Ernestą, nu,
tėvai, ypač mama, matė Ernestą kaip kokį priešą. Konkurentę priešą. Ne? Gerai, tai dabar Ernestą iš gimdos ten viską išsitraukė, tas visas irgi atliekas tos magijos, ar ne? Anuliuoja visą šitą ir kopaktus. Tokia smala ištepta, ne, va, ten liko. Tai va, išsimeta. Ir jinai išsimeta, anuliuojam šitą magiją, kad juos išskirt atseit, kad tos energijos niekada nesuvibruotų 3-2-1. Tai matai, bet Ernestą vis dėlto jaučia, jinai vat jaučia tą pojūtį ir jinai netgi nesakė, kai antrą kartą laukėsi, nes jinai supranta, kad čia kažkas ne taip. Nu, jinai jaučia, mergina. Nu. Taip. Nu va. Gerai. Nu ką tada, važiuojam toliau, Alina išeina, Karolis išeina iš visų. Karminė laboratorija, ar tai reinkarnacinė laboratorija? Aha, taip, iš karminių su laboratorijų visą informaciją išmetam. Pratraukiam su filtru visus, bet kokius ten. Kaip tai vadinasi? Prietaisus, aha, išorinės veiklos. Išorinius interferentus. Jeigu kas nors randasi jo dar eterinėje erdvėje ir jo energetinėje erdvėje ir prie jo auros prilypę, visus lipukus irgi nuklijuojam 3-2-1. Bažnytinius agregorus nutraukiam, visokias chemijas, vaistus. Kai dirbo rūkykloje tenai, ten su visokiais tais dalykais, irgi nutraukiam visą šitą. Gerai. Išeinam iš tandžio visų lūpų ir išskirstimų, išdalinimų. Ir einam pas zandrų. Susijunka Lina su zandrų. 3-2-1. Labas rytas, zandrų. Kažkas yra, kad labai mane mygdo. Atrodo, vos plaukiu toj eterinėje erdvėje, ne kad vos plaukiu, bet nu, supranti, atrodo, magija. kažkur išneša mane. Einam, žiūrim, kas, bet magija, supranti, visą laiką tą sunkia energetika šlikštė. Gerai, Lina, gerai. Atrodo, aš kažkur identifikuoji slaptą būtybę, kuri neleidžia vienu žodžiu susikonektinti iki galo ir tave. Ar tai mane bando traukt kažkur, ne, ar atrodo tave bando traukti, Elina, dabar. Užšaldai dabar Karolį, visą jo kažkokia furija. Nu va. Duokia į erdvę, bando man atėrinį kūną traukti. Jis pykto, o tai tada ta furija, jinai prilindus prie karo, prie Karolio, nenori, kad mes identifikuotumėm ją? Jinai siurbė energiją? Jinai dirbanti, vat, demonams. Va, matai. Ir tam kontraktui. Nu, tai va šitą kontraktą iš karto anuliuojam, tą fūrę metam irgi juodą skylę, visą energetiką ir per visas timing juostas, kad jos negalėtų identifikuoti daugiau Karolių, gerai? Tu dabar, Alina, prisipompuoji dažnius pasikeli, pakeiti erdvės visas irgi, praskrodi visas erdvės ir dabar atsičiuchini vėl atgal. Bet matai, kokios demoninės. Nu, iš viso, žinai, Alina, burto energija, juodos magijos, nu, sunkiai sėdėti. Taip. Ką tu čia? Čia mygdo ir viską kaus daro. Aš pasivelku, eterinėlį. Aš jau žiūriu, kad, žinai, taip stumtraukia, sakau, čia taip tau nebūdinga, žinai. Aha, gerai, atsikratom visų šitų energetikų burtų, Alina, mūsų eteriniai erdvėjai. Išmetam visas fūrės, demonus ir taip toliau. Su kontaktiniu toliau. Pasikeli savo vaibus, skosą savo pasidarai, kristalą užsižiebi, sąmonė su pasąmonė sujungi, jungi šaltinį, duodi į savo telepatinį kanalą didelį smūgį, visus filtrus, hologramas, migdomuosius fūrių visokius energetikas ir einam ieškoti zandrų. Už jūsų griebiam zandrų. 3-2-1 susijungi. Labas rytas, zandrų. Matai, kad čia? Labas. Reikolis.
Labas, labas, reikaliuko, ne? Mygdo čia Alina visai. Furijos visokios. Gerai, Zanriukas, tai kaip gyvenimėlis? Neblogas. Neblogas gyvenimėlis. Nu, tai iš kur dabar bus Karolis? Kentauras. Kentauras, aha. Ko čia dabar tas, o kaip čia to kentauro reinkarnacijos kokios? Tokios sunkios. Spalvotos, ne visada sunkios. Bet jam šiaip tai sekasi, kentauras gali būti ir sėkmingas viską, kodėl va čia dabar ant tiek tas klasteris, ant tiek tie burtai mamos, ant tiek va ta juoda, ta tokia našta jam, ar ne? Smarkiai labai dusina. Stabdo jo savirealizaciją. Būtent. Tiesiog nori, kad būtų priklausomas nuo kažkieno kito. Bet čia baisu. Nu, baisu, nu. Nu. Tai jam pasisekė, kad surado. Atrodo, kai jam nesiseka, tai jisai vat ir nužemina vibracijas. Ir atrodo, vėl jam nesiseka gyvendinti projekto idėjų ir noro daug turi. Nesvarbu, kad idėjų yra labai daug. Bet vat nužeminta vibracija ir vėl jam kaistatos visokie. Bet tai dėka žmonos, va dabar Ernestą, kuri labai myli ir rūpinasi. O tai Ernestą iš kur bus, iš kokios planetos? Kas Ernestą yra? Vaivorykštė. Vaivorykštė. O kaip jie dabar vienas su kitu, kaip čia jie, kaip kokios sielos dviniai, ar kaip jie čia dviese, vat vienas kitą tarp? Atitinka jų energetikos. Ai, atitinka energetikos. Supratau. Kiek atliko kentauros reinkarnacijų? 2084. Supratau. Nu ką, reikia burtus tik tai šluoti, reikia visas tas nesėkmes kirsti, visas grandinės ir jam vėl į priekį pasitaisyti, supranti kanopas ir vėl į priekį varyti, nes jisai geba tai padaryti. Reikia tik tai atsikirsti nuo šitų visų vat, nesąmonių tokių energetinių, kurios labai smarkiai slegia. Gerai, viskas aišku, tada Zanriuk iki. 3, 2, 1, ačiū. Alniukas viskas. Jis ima savo burbuliuką, integruojasi savo kentaurą pasąmonį. Katapultuojamės į kentaurų planetą. 3, 2, 1. Taip. Ką veikia jo avataras? Kur jo avataras? Jis nėra karys, bet sakyčiau, toks susijartai su inžinieriu ir kažkokiu statymu, ne? Architektūra. Toksai labiau vat, architektūro, tiesiog planetos vat, na, vat, statybomis, sakykim, statiniais, kažkokiais renginiais, įrenginiais, ne? Taip. Okay, gerai. Labiau rankinis ir tuksui, kaip pasakyti, kaip koks kalės, visa galės, ne, visur viską sugeba padaryti. Gerai. Dabar taip, jo vat, Karolio ir jo avataro ryšys visiškai nutrauktas buvo, Lina? Tai, nu, jo ryšys buvo, tai šis sustumtas kanalas į galą. Supratau. Gerai, jisai atsistato tą kanalą, atsistato ryšį su avataru, iš naujo atnaujina, neria į savo šaltinį, atsiema dabar integruojasi visą memory, visą prisiminimą, šaltinio informaciją ir jis integruojasi savo 12 DNR, kurie nukniukė nunakį. Visus kontraktus ištirpdo. Karminius, jokių karminių šlangų nelieka, jokių naštų nelieka. Jis dabar tikrai išsipurifikuoja iki pat savo ašies. Ar jam patinka šitą būseną? Ar jis dabar pradeda toj eterinį erdvį gaudytis, kas čia vyksta? Dar ne visiškai. Kodėl tiek daug amnezijos Alinoje? Kad neprisimint, ar ne? Bet jis sakėjau, kad jis labiau buvo pasinėręs visada į tą fizinį gyvenimą. Taip.
Bet žinai, Alina, supranti, burtai irgi, žinok, labai amnezuoja smarkiai. Nu taip, nes labai daug buvo pasivisko. Taip, taip, taip. Nu ką tada? Užvaldyta. Aha, gerai tada, Alina, jisai vienu žodžiu įgauna visą šitą informaciją, pasikeičia su avataru visą savo informaciją, grįžtam atgal 3, 2, 1, katapultuojamės, dimensionalinė harmonika, sugražinam visus organų dublerius. Sugražinom visus subtiliųjų kūnų dublerius. Sujungiam ir amnezinės visas lentas panaikinam. Visas čakras dabar užkuriam. Prastumam nuo pirmos čakros iki viršutinės. Atstatom visus meridianus ir įdedam visą tą energetinį, tą visą saulės energijos į tą visą meridianų tinklą. Dabar taip jau atrodo, tie visi meridianai, sakyčiau, net iš čakrų taip energija ištaškyta viduje, ne? Aha. Atrodo, kaip to, žinai, vat, tie jonvabaliai, tie, kurie šviečia, žinai, naktį. Taip. Va taip, skraido po visą jo vidinį kūną, ne? Gerai, atstatom. Tiesiog viskas išbalansuota, viskas iš... Taip, supratau, Alinkas. Ištaškyta. Taip, tai va dabar mes gražinam į pradinę, pirminę padėtį. Visą energetinį meridianų tinklą ir čakrų tinklą. Priekinių čakrų ir nugaroj. Pažiūri per viršų galvijo ir pažiūri, ar nėra dar kažkokių struktūrų keistų. Ir kad nebūtų kažkokių donorysčių kontraktų ir bet kokias failus irgi anuliuojam. Nėra iš viršaus kažkokios sukištos. Labai gerai. Traukiam. Kad tribus kažkokios. Gerai, išėmant traukiam. Mintuota tokia struktūra kažkokios, kaip kad būtų, žinai, vat, kaip vaikus naujagimi, žinai, vat, sugipsuoja. Kai, žinai, vat, tos galūnės, pavyzdžiui, raktikauliai iš pečių ir iš klubų, kojytės, žinai, bet į gipsą kai stato ir paskui kažkokie pagaliukai tokie, žinai, vat, aha, nu, aha. Išskisto kojom rankom kažkaip gaunasi, kažkas tokio, ne? Tai jam kažkas panašaus tokio daryto, taip tiesiog įstumta į vidų, iš viršaus, tokia struktūra. Gerai, traukia šitą struktūrą, Alina. Anuliuoji visą jo informaciją. Kažkokie skirstukai, skirstukai. Gerai, dabar visus irgi, žinai, anuliuojam grybų struktūrą. Pagrindinė ant pasąmonės, žinai, tą grybo visai žmoniai, kur yra uždėta. Anuliuojam bet kokių parazitų, kandidų ir pelėsių visas struktūras. Perpilam kraują, skystinės terpės visas. Taip. Dabar išvalom konkurežinę liauką, sujungiam su trečia akim ir su širdim. Integruojam tą kosminę 12 DNR. 12 malonėlių. Dabar paleidžia visas nuoskaudas. Išėmam visus kamuolius, kuris jisai užspaudęs yra nuo vaikystės. Paleidžia dabar jis visą šitą energiją ir dažnius. Paleidžia dažnius netekimo vaikelio pirmos mergaitės. Ir atsiverčia naują knygą. Švarų lapą ir dabar pradeda savo gyvenimą. Savo. Tai yra jo žmonos ir dukrytės gyvenimą. Nukerta visas šlangas. Nukerta klasterius šeimos. Užsideda didelį apsaugą. Pažiūrėjau dabar jau matricą, piniginę matricą, kas dedasi su pinigine matrica. Na, atrodo, kokia skilėta, vat, atrodo, ne, vat, subadyta, kad neužsilaikytų pinigai kažkokia, ar tai skolos, ar tai kažkokios išlaidos, ne, visada išlaidos, atrodo visada, ar tai kas sugenda, reikia užkamšyti skylės, ne. Gerai. Kaip kad visada reikia kamšyti skylės.
Susitvarko šitą matricą, Lina, ir šitą algoritmą skolų, skylių ir taip toliau iš viso nuliuoja. Išsimeta iš savo energetinio lauko. Nėra tokių nesąmonių. Sujungiam auksinę energiją tarp abiejų pusrutulių, užsukam tornado virš galvos pinigų ir dabar atidarom daug pasiūlymų, kelių, galimybių, idėjų, lempučių prisukam jam. Limitus visus jisai išsimeta. Abejonės visokios, šlagbaumus, trukdžius. Taip. Bokalą padarom. Tą liftą nukertam, žinai, kuris trukdo finansam. Šeimai įdedam visą abondansos deivės vibracijas. Namuose, kur gyvena, uždarom bet kokius portalus. Dimensionalinė armonika. Panaikinam visus pavydnikus, socialinius visus tinklus, žmonės, giminės, draugus, nu bet ką. Atrodo, ne... draugų ratą, atrodo, nėra nei vieno, kuris būtų nuoširdus. Kaip šlikštų. Visi kažkokie, kažko tai iš jo vis tikisi, ne, tokio kaip ir pasinaudojimo. Dabar žiūrėk, Alina, tada reikia keisti vibracinį lauką, pritraukti gerus draugus, Alina. Išeiti iš šito, to, vat, gyvačių ratų. Gyvačių ratų ir tiesiog dabar duodam spindulį ir atšoka visos gyvatės, nes jiem bus nebepatogų jų. Per aukštą jo energetiką. Dabar jisai atsidaro galimybės, vat, probability visas, juostas, ką jis gali daryti, vat, kokį biznį sukti, verslą sukti, savo daryti, kad jiems sektųsi gerai, uždarbis geras, idėjų naujų, jis viską prisitraukia prie savęs dabar. Jis yra savo gyvenimo kalvis. Jis pasidaro šitą scenarijų. Kaip nori turėti savo gyvenimą su savo žmona, kuri jį myli, ir su savo dukrite. Lygiai tą patį per mėsmalę pratraukiam ir pačią Ernestą. Atidarom ir jai visokias galimybės. Nuėmam bet kokią negatyvę energetiką. Kad jos neslėgtų. Ar jinai, pavyzdžiui, dėl jos energetikos yra kažkokie stabdžiai Karoliui? Ne. Kas yra? Susitina. Ne, nu tai čia viskas eina iš motinos, šiai jinai neprie ko. Ernesta irgi išsitraukė tą traumą, netekti dukrytės. Kur ta dukrytė, kur ta mergaitė sielo nepastrigusi? Išėjo, Alina. Sakyčiau, portalė nėra tarp tų vėlių. A, išėjo į portalą, ne? Taip. Gerai, tada gerai. Gerai, dabar jų aštuntukas energetinis kaip veikia, pažiūrim, ar nėra kažkokių kitų moterų, kurios lenda prie jo, ar dar kažkokios tenai. Nėra, ne? Kad ir jeigu bandytų flirtuoti iš jo, tiesiog, nu, nėra to potraukio ar kažkokio, tai neatsako jų signalus, ne? Gerai. O kodėl tada, koks ten demonas lenda prie Ernestos naktį, kad jinai sapnuoja, kad kažkokios moteris lenda prie jo? Tai čia demonas kažkoks tai. Taip. Kas čia per demonas, jinai dabar jį išsimeta iš savo kanalo. Pažiūrim, koks jos yra kanalas susisiekimas su kosmosu, Ernesto? Jos kanalas yra atidarytas, ne, susisiekimas su kosmosu, šiek tiek yra žiedai uždėti. Išsimeta bet atrodo, žiedą. Tie demonai mentalę sukelia tiesiog va, tą tokį atrodo kaip ir kažkokį, kad nepasitikėjo. Abejonė, kad sukeltų. Nu, tai meta tos visus mentalinius demonus ir visas emocijas susitvarko. Emocinius visokius kamulius išsitraukia iš savo emocinio kūno. Taip. Gerai. Ar dar yra kažkokia tai informacija ir jai, ir jam? Pavyzdžiui, burtų informacija dar kažkokio, kurio nematėm. Mes visus burtininkus, kontraktorius ir viską mes jiem išvalom, Alina. Taip. Iki paskutinių. Anuliuojam bet kokius burtus, bet kokias būtybės.
bet kokius kontraktus, paktus, inkantacijas, užsakymus, užkalbėjimus, nužiūrėjimus, kas yra ant jų šeimos egregorų. Tai yra Karolio ir Ernestos egregorų. Mes viską dabar susprogdinam. 3, 2, 1. Gerai. Mergaičiukė irgi, dukrytė irgi per mėsmalytę. Visokius reptus ar dar kas bandolys prie vaiko irgi išmetam. Taip. Nu. Ir dabar einam tą dalyną į džekudzi. Eina Karolis, Ernesta ir mergaitė. Į džekudzi. Gerai, dabar visas bet kokias dar amnezijos, kurios liko, Alina, bet kokius sluoksnius, filtrus, kurie trukdo Karolį suprasti. Taip, jam filtrų daug labai. Nu va, visus tos filtrus metam, Alina. Kad jie rastų kad... to balanso, ne, tarp eterinės erdvės ir fizinės erdvės. Tai va, visus tos filtrus metam. Bet kokius trūkdžius metam. Realizacija ir evoliucija dabar. Ar yra dar kažkokios tai energijos? Informaciniai laukai kažkokie. O ką čia per sukurėlinių? Šlangus kokios? Palydo ar tai magijos. Sirbė. Čia vat dar tokie. Atlikos, aha. Sirbėm visas tas atlikas. Dabar 360 juos abu apsukiojom ir jie pasidaro apsaugas didelės. Ką Karolis, ką jo pasąmonė nori pats sau perduoti, ką jis nori pasakyti, kokie jo yra idėjos, planai, kaip jis nori savo gyvenimą pasidaryti, ką jis nori, ką jis sau nori parduoti. Sako, aš planu, sako, turiu daug idėjų ir daug, bet sako, viskas remiasi į finansus, o tie finansai, sako, vis neužsilaiko. Ok. Kad sako, vat ir tos idėjos, sako, nuplaukė. Aha, gerai. Tada dar kartą pažiūrim, Alina, vat finansai. Kodėl finansai neužsilaiko? Ar dar yra giluminė šaknis 3-2-1, kad neleidžia vykdyti jo idėjų? Ar dar yra kažkokia giluminė šaknis? Sakyčiau, mamos čia dabar, mamos ar reptai, atrodo, vat, kėdai, kad ir jisai pasidaro tupiklę, ne, ir atrodo, jis tą tupiklę bando taupyti, ne, atsidėti šalį. Ir atrodo vis, vat, paima ir prakerta, ne, vat, tą pokalą ir atrodo dėl tos išlaidos nereikalingos kažkur išeina. Gerai, Alinukas, tai dabar gerai tada, aha. Kaip tada jo lauką visą? Tiesiog nu mamos viską nukirsta, ne, kad jinai nepajusų, neužuostų. Va. Nes kad... tik tai viską užuodžia ir atrodo tuo jos interferentai puola ir atakuoja tenai, kuris tai nori realizuoti. Kaip baisu, o dėl ko? Gerai, Alinukas, tada gerai, mes nukirtam tą karminį ryšį su ta mama. O kodėl vat, mama nenori paleisti jo į gyvenimą? Kad jinai vat, jin dabar savų reikalų, tegu turi, mes jai susukam, Alina, supranti tokį sukuriuką, kad jinai savuose tenai nesąmonėse tegu verda. Jin tiek reikalų dabar turės, kad jinai pamirš apie Karolį. Karolis sėdi toli, užsienyje turi savo žmoną, vaiką jis tegu rūpinasi ten ir darbuojasi. Nes jinai vis tiek gerų nemini. Jinai nelinki ten gėrio, jinai tik tai paskambino tam, kad sužinot. Naujienas ir dar paėmė. Tai va, užsukam jai su kuriuką, kad jin turėtų ką veikti moterytė. Ir nukertam bet kokias mintis, jos visus tuos reptus suvarom į juodą skylę. Ir kad atsiknystų nuo Karolio. Ar dar yra kokie siūlai energetiniai iš jos į jį? Ar jinai audžia kokius dar siūlai? Gijos, ane? Nukapuojam visas gijas su šviesa. Išlydom. Ko jinai nori iš Karolio? Ko jinai lenda prie jo? Atpirkimo ožio reikia? Nu, tiesiog vienu vienintelio tikslu, kad jiems nereikėtų dirbti. Ne. Viskas dabar pamiršo šitą. Keičiasi visas planas. Kad baigėsi atostogos jiems. Taip. Gerai. Aha. Suprato tenai vienu žodžiu. Tiesiog energetiškai, Alina, atstumam. Padarom 2 atskirus elementus, kad jinai neturėtų energetinio prieimo prie jų. Taip. Gerai. O Ernesta, ar nori ką nors pasakyti, va, jinai pamačius visą šitą?
ar jinai nori ką nors pasakyti, ar jos pasąmonė. Sako, aš sako, viską taip ir nujaučiu, sako, tik tiek, kad... Negali įti telepatai ir patvarkyti, nesu... Nu, supratau. Šaunuolė, jinai prabūdus mergaitė. Jinai gerų kelių eina, jinai. Teisingų kelių eina, ar nesu? Nu, taip, nes jinai viską jaučia, nu, jaučia, kaip jaučiasi Karolis, ne, nu, kitokie tos vorkščiai, tai empatiškos, viską išjaučia, ne? Išjaučia. Vat, jeigu vorkštės labai išjaučia. Nu, šaunuolė, gerai. Daug laimės jiems, Alina, meilės. Nėra jokių tenai ksenomorfų, demonų ar dar kažko tarp jų? Nėra. Nu, tai labai gerai. Tada. Ačiū, Alina, už hipnozę. Už telepatiją. Gerai, tada stabdau.